Mes iš šalies, kur norai, lieka norais, o tonos pažadu atstoja gabalėlį donos. Bet vaikšto žmonės, jų apakinti kaip pilkos formos. Pilkų fonų nulėtose gatvėse nebėra skirtumo. Kelintą dieną ir kelintadienį sutikę draugą nebesako labas, kaip senai mes matėmės, didėja baimė. Nors tai ir skaičius 13 ir juodas katinas. Iš mūsų džiaugsmą atėmė, mes patys matėme, kaip pažadai pavirsta dėlionė matematinėm, kurios tik skatina gyvenimą prašmatų ten, kur teisybės nesuosi. Galvose žilose lošiasi, jie įsilošia lošia gyvenimai žmonių, sugebėdami tik juos sulošiant. Ir kartais trokšti gauti atsakymą į klausimą, neruotis ko čia. Atsakymą į klausimą, kai būnant čia, nelik bepročių stočių foduose naktim užmiega vis daugiau rodinų, daugėja motinų, daugėja ir vaikų namų globotinių, finansiniai čia nuotykiai, kūrė žylą galvių, žmotų nuotykius, nesvarbu ko išmokytas, ne tau vaikeli, šioj duobėj daryti pokyčius. Tokia eilė būk santechnikas ir tapetotojas, būk žmogum be savo tikslo, be savo nuomonės. Senai numojo mes į šitą schemą, kur liberalai, konservatoriai, socdemai kala šaliai plasmasinių auksų rėmus, pasiskolintos idėjos iš kaimynų pagal sienas. Atsakingi turi būti visi, bet nelieka juk nei vienas. Mes juos vadinam hienomis, laukose vertybių, bet pagyvenę žmonės vis dar tiki, jog tai vyriausybė, gausybė verčianti tik saujom. Taip jie daro gerą šalį, bet tai reikia tau, jos politinės tai gaujos, senos ir naujai įgymusios. Šitam kare jėga ne puškose, o piniginėse. Čia pinigingi, pinigo čia pinigai, savo pinigus apgynė, mainant dalį jų į tylą, kol mes nebyliai tūnome, ką mokslai, jokam studijos, bevaikant vilti, kad nematysim šito brūdo. Mes su jie mintyse grūdomės, norėdami parodyt savo, kad šitam krašte dar krūtamės. Krūtėjimas čia būtinas, stovėjimas čia mūtina. Šita tema apie padėtį šalies šūdina, jos daugelis nejudina, kiti pajudina prie butelio, o mes pajudinę sudėjom ją į savo muziką. Ir Lietuva kaip mūza mum, mes žinom, kad nebūsime vienais iš tūzino, nesilygiosim į kitus, mum pochu ir tai pagrindinė būsena. Moralo tiek šiam kartui, nepeikit ją užgrūzinam. Kaip senoviniai vitražai, užmiršti didingi personažai, iš istorijos išmoktos datos mūšių. Kas laimėjo, kas jau nebeišgirdo savo pulso dūšių. Ietis lūžo dėl garbės, dėl žemės ir dėl to, kad karaliaus protas buvo jau aptemęs. Be vaidinimo, be grimo, stoja viens už kitą, griuvo, kilo, pasiliko ten nutylo. Taip vaizdai iš pasakos susidaryti veržės, kaip herojai nemirtingi skleidžias, neretai ir gesta, naujos kovos bręsta, sąmokslai prieš nekaltus. Visada lengviau apkaltinti kitus, o dabar pažvelgus į naujus laikus, kovos čia tos pačius, tik jau ne tarp gladiatorių didingų, o tarp daunų, vat kabutėse, protingais pavadintų. Eikite geriau jūs gaudyt stintų, o ne tušinukais apsirėdę keverzokit pataisas įstatymų gėdingų. Per mažai išplausit lytų ir pritrūks ant naujo namo poros plytų, kai tuo tarpu į konteinerius benamiai lipo, beieškodami sau kokio kasnio ar vandens iš balos. Jūs tik keliat balius su šampanu ir krevetėmis ant stalo, nėra galo. Aš turiu namie gitarą tokią seną, kuri gyvena momentais ir nervus kutena. Jie skleidžia mano tikrą didelį meną, nors ir nemoku grot, bet gabalas apie melą. Apie ką? Apie viską. Apie sukas, kurios trankosi į disko, renkasi į stopkę nedišovo viskio. Tūkstančiai tokių mano manimų apdrisko, ieškant tikslą